Labas, Elžbieto. Labas. Labas, žiūrovai. Labas, labas. Labai malonu tave matyti šiandien. Man irgi jūs. Ir aš girdėjau, kad tu šiandien eisi pirmą kartą iš pažinties. Taip. Meldžiuosi už tave, kad ačiū. Viskas bus tvarkoj. Elžbieta, ar tu turi kažkokį klausimą apie iš pažinties? Taip, turiu. Nu, tai davai, pakalbėsim. Ar reikia bijot kunigo ir ar kunigas bijo eiti iš pažinties? Kunigas visada bijo eiti iš pažinties, pripažinu. Nežinau, tai gerai ar blogai, bet visada bijo, nes tai yra labai jautrų susitikimas. Bet žinai, aš savo kambaryje turiu tokią labai gražią ikoną Jėzaus. Ir visada, kada einu iš pažinties, tai žiūriu tą ikoną ir klausiu Jėzų. Jėzų, kaip aš tave nužaidžiau? Ar reikia man už kažką atsiprašyti? Ir meldžiuosi Jėzui, Jėzų, parodyk man, iš tiesų, ką, už ką man atsiprašyti. Ir tai, žinai, nuėma visą baimę. Nes bijom žmogų, bet Dievą nereikia bijoti, reikia gerbti. Dievas mūsų myli. Ir su tokiu, žinai, su tokia nuotaika einu iš pažinties. Jėzus man klausys, su Jėzumi noriu susitikti. Tai man atrodo, nereikia bijoti, bet vis tiek bijosim. Ar galime pasakyti 20 nuodėmių ar 2-3? Ir eiti iš pažinties, ar eiti iš pažinties gera ar sunku? Jo, geras klausimas, žinai. Kartais tų nuodėmių yra daug, kartais mažai. Čia pirmas toks žingsnis iš pažinčių, tai tokia sąžinių sąskaita, pasiklausti, jo, už ką man atsiprašyti ir irgi, kas buvo gera mano gyvenime, ką aš iš Dievo gavau. Aš užduodu savo visada 3 klausimus. Ar nužaidžiau Dievą, ar padarėjau kažkas bloga kitiems, ir apie save, ar aš myliu save. Pagal tos 3 klausimus daro savo sąžinių sąskaitą, ruošiasi į išpažinties. Ir jo, daugiau tų nuodėmių yra apie 2 klausimą. Atsimeni kokią? Apie nuodėmę artimiausiams. Daugiau yra. Iš tiesų daugiau yra problemų. Tai kartais, nežinau, ar aš turiu 20, bet keletą tikrai turiu. Ir stengiuosi pasakyti, žinai, ne tiek, o aš tinginavau, o aš susierzinau, bet aš susierzinau prieš va, to brolių arba to žmogų tokioj situacijoje. Noriu atsiprašyti už konkretį situaciją, kas atsitiko. Tai žodžio, tikslas, žinai, ne tiek, kiek tų nuodėmių bus, bet tikslas tai tikrai atsiprašyti už to, kas sunku mano sąžiniai, kaba ant sąžinių ir sunku man yra, tai tikrai už to man reikia atsiprašyti. Kartais yra keletą, kartais yra vienas, du tokie nuodėme, bet svarbu už juos atsiprašyti. Ar jeigu susimaišysi eigą ar žodžius per išpažinti, tai bus nuodėmė? No, ne. Man atrodo, kad tikrai nebus nuodėmė, nes mes visi jaudinasim per išpažinties ir galim tai sumaišiuoti kažkas. Pavyzdžiui, galim persižegnuoti pradžioje arba pamiršti persižegnuoti, ne? Ar čia nuodėmės? Nu, ne, man atrodo, kad ne. Bet štai gerai kažkaip atsiminti patį pagrindinė nuodėmė ir iš karto pasakyti, va, čia pagrindys mano nuodėmė, tai tokia. Ir iš to atsiprašyti. Kas yra svarbiausia iš pažinties eigoje? Gailestis. Iš Dievo meilės. Dėl Kristaus. Pasakyti Jėzui, aš tikrai noriu tave atsiprašyti. Ne tik dėl to, kad man bus lengvai, kad aš būčiau laisvas, kad praeitį nuimti, bet aš noriu mylėti kaip tu, aš noriu būti kaip tu. Ir tas gailestis, žinai, Evangelijoje tai buvo taip išaiškintas, kada Petras, apaštalas Petras,
Pirmas popiežius. Taip. Pirmas popiežius išdavė Jėzaus. Atsimeni, kaip ten buvo? Jo, kaip Jėzų suėmė ir Petras tris kartus išsižadėjo Jėzaus. Jo. Ir pabaigoje, kas atsitiko, jisai išėjo lauką. Ir graudžiai karčiai pravirko. Graudžiai pravirko. Ir iš tiesų tie ašarai, žinai, tai rodo mums tokią tikrą gailestį jo. Jisai norėjo atsiprašyti Jėzų. Ir atsimeni, po prisikelimo, kada jisai susitiko su Jėzumi, ką Jėzus paklausė Petro tris kartus? Ar myli mane? Ar myli mane, taip. Jėzus absoliučiai nepaklausė, a, tu atsimeni, tu mane ten atsižadai, ten aš labai gerai atsimenu, ten. Ne, jisai paklausė, ar tu mane myli. Ir iš pažinties duoda mums jėga tikrai mylėti. Tas gailestis, Jėzus, aš noriu tave atsiprašyti, duoda mums jėga po to laisvę mylėti. Ar kunigas nepagalvos blogai apie mane, kai mane pamatys po išpažinties? Ir kas svarbi? Ir ar jis prisimena nuodėmes? Aš tau perduosiu tokiam paslaptį. Bet tą paslaptį gali kitiems pasakyti ir jūs irgi galite pasakyti. Iš tiesų, kunigas, kada girdi žmonių nuodėmes, jisai laimina žmogų. Nes tai yra Jėzaus pergalė. Tas žmogus ateina dėl Jėzaus meilės. Ir jisai nori tikrai, tikrai pasakyti Kristui, aš tave myliu. Ir kunigas sėdi, girdi, sako, jei, kokia nuostabi mergina, koks nuostabis vaikinas. Jisai nori atsiprašyti Dievą. Ir jisai laimina žmogų. Jisai negali kitaip daryti, žinai. Ar po to jisai prisimena, nu, žinai, jeigu yra labai pavargęs, tai tikrai neatsimena. A jeigu yra mažiau pavargęs, kartais atsimena ir prašo Dievo, kad pamiršti. Man dabar daugiau klausimų kaip ir neturiu. Tai labai ačiū tau. Aš noriu tik, žinai, Elžbieta, tau pasakyti, kad dėkoju visiems vaikams ir visiems, kurie ateina iš pažinties, nes kada žmonės ateina susitikti su Dievui, tai jie vykdo iš tiesų Jėzaus prašymą, kuris po prisikelimu, kada atėjo pas apaštorus, jis pasako, eikite, atleiskite nuodėmes. Kam atleisite, bus atleista. Kam sulaikysit, bus sulaikyta. Kaip vėjas, žinai, kaip šventoji dvasė jiems duoda į tą darbą. Ir labai džiaugiasi, kad mes galėjom pabendrauti apie išpažinties. Viso garo. Iki. Čau.